nelengvos rungtynės, po 10 dienų pertrauka, labai norėjom per pertrauką sužaisti kažkokias rungtynės, bet dėja nepavyko. Tai tas toksai įėjimas į rungtynės tikrai matėsi sunkus buvo ir galbūt kai kurie žaidėjo jie rungtynės, kai kurie ne, antram kelny vis dėlto pradėjom žaisti krepšinį, kovoti daugiau teisingesnių sprendimų. Ir aišku, po pertraukos taip pat viskas buvo, atrodo, viskas ok, bet ketvirtam kelny lūžom. Lūžom taip, kad realiai neatsikėlėm. Tai daug dalykų, aišku, aš kaip treneris prisimu, bet yra nemažai situacijų, kur aš kaip treneris negaliu kontroliuoti. Tai visi mes turim pasižiūrėti į veidrodį komandoj, padaryti tam kompiuterį restartą ir ruošti sekančiam rungtynėm. Jarumbauskas po dviejų kelnių kalbėjo apie tai, kad varžovai vyresni, bet jie mus, jaunesnius, apibėga, apšokinėja. Jūs apie tai kalbate? Be abejo, 11 puolime nusimtų kamuolių prieš tik tai 2 po dviejų kelnių. Tai čia tas rezultatas daug ką pasako. Markelis Džonsonas po pertraukos šiandien man pasirodė toks gerokai pasyvesnis negu, tarkim, paskutinėse rungtynėse su Kėdainių Nevėžiu prieš 2 savaites. Energijos pasyvumo, energijos trūkumas, pasyvumas vizualiai lyg matosi. Turėjo visą savaitę problemų su virškinimu. Tai aš džiaugiausi, kad šiandien jis neišbėgo į rūbinę vidurį rungtynį. Tai dėl paplaiškinimo. Bet jau tikrai nuvilė, atrodo, glūdytis. Man atrodo, psichologiškai atrodo yra palūžęs, nepaisyti iki savo jėgomis, laisvas neįmeta. Patikėkit, per treniruotės jisai neprameta. Čia vat yra įdomus momentas. Jam reikia įeiti į ritmą. Jisai mėnesį laiko kovojo su savo koja, bet atrodo dabar daktarai rado jo problemą ir pradeda gydyti. Jam reikia įeiti į ritmą. Tikrai geras metikas, aš juo tikiu. Manau, kad sekančios rungtynės bus geriausias žaidėjas. Skučio sužaidė prastas rungtynės ir vis bandė tritaškį mest ten, kai atakai dar 12-13 sekundžių piknaudžiauja. Atrodė, žaidimės drausmėsnė, nesilaiko pakomentuoti. Šitoj vietoj taip, norisi iš kapitono daugiau ramumo aikšteliai ir ypač nuo rungtynių pradžios priimti geresnius sprendimus. Bet yra dalykų, kurių aš galiu kontroliuoti, yra dalykų, kur su žygiu man labai sunku kaip treneriu kontroliuoti. Tai, galbūt šiek tiek trūksta konkurencijos, kad rimčiau pasižiūrėtų į kiekvieną situaciją, bet aš žygiu tikiu ir tikėjau jį kviesdamas šitą komandą. Jis turi, jam yra nelengva, nes yra kitos užduotis jam, daug galbūt sunkiau galvoje yra daugiau apkrauto dalykų, ko mes reikalaujam ir dėl to jisai toksai kartais išeina iš rungtynių, kur aš nebegaliu jo gražinti. Mm. Taip trūksta žaidėjų, dar Taunsas išvyko, nežinia, ar grįžti, kaip su naujų žaidėjų paieškomis, ar surasit, ar nelabai. Šitą klausimas man jau kiksmažodis, kaip jūs manęs klausėt, tiesiai šviesiai sakau, bet tikrai yra taip, kad dirbam, aš kiekvieną dieną laiko daug praleidžiu žiūrėti video ir niekaip nepavyksta. Kad ir rasti, randu, bet prisikviesti, kad būtent atvažiuotų čia į tą mažą miestelį ir galų gale būtų. Aš dar gal prie Skučio grįžiu, jisai per 4 rungtynės su Juventus šį sezoną vidutiniškai renka 3 naudingumo balus. Su šiandien pasirodymu toks vidurkis, bet ir su prieš tai buvusiu rungtynėm vertina 3 balai. Gal tai, kad Urbonas jį gerai pažįsta, tai lemia, ar jisai jaudinasi prieš savo visą komandą, tai lemia? Manau, ta krūva visuma visų tų šitų, ką išvardinot, nes ir žaidėjai jį gerai pažįsta ir žino jo stiprias silpnas vietas, žino, kaip galbūt jį išimti iš rungtynių, tai aš net nebejoju, bet žygis yra patyręs, jau matė šilto šalto, jisai turi grįžti rungtynės, jeigu pradžia nebuvo, po 2 kelnių vėl, tu turi žinoti, kaip nuspausti tą restart mygtuką kompiuterį. Varžovų komandos treneris, čia paskutinis klausimas, sakė, kad jisai žino, kaip padaryti, kad žygis pataikytų tritaškius, nes jis tikrai daužo lentą paskutiniu metu tritaškiais metimais, nepanašus procentai į praeitą sezoną. Jūs žinot tą, ką galimai žino Urbonas? Ne, šito nežinau, yra tiesiog
sunkus darbas treniruotėse ir teisingi sprendimai. Su Kėdainiais jisai pataikė, jisai yra rungtynių, kada jisai neprameta, yra ir treniruočių, kada jisai neprameta, bet čia vat kiekvieno žaidėjo tas pasiruošimas svarbiom rungtynėm. Smagu, kad galim ir tokiai, čia jau net avarinį nepavadinsiu, nes 5 prieš 5 nežinau, kada ten treniravomis, kad tokiai padėti mes galim nugalėti iššūkoj Pasvalį, gal ir jie aišku nėra geriausiai situacijoje, bet nu, sakau, tai dėkingas dviem jaunuoliam, Tomui Zdanavičiui, Ernestui, taip, Erniai Sederevičiui, aišku, Ignui, didžiausias dėkui, kad jisai su nuskausminimai žaidė ir nežinojom, žais, nežais, tai praktiškai buvom atvažiavę septynės ir neaišku, ar Ignelis mūsų kils, tai va, tai su tieka, su tokiais vyriokais visai gerai kontroliavom rungtynės nuo pradžios iki galo. Varžovo komandos vienas lyderių Markelis Johnsonas šiandien toks padusęs atrodė, gal net kiek pasivokas. Jūsų gynybos rezultatas, ar jis pas toks be energijos šiandien? Gal maisto gero negalime čia na, pasvalyje. Kokia pas mus tai yra, ten ir utenos mėsa, biovela, čia va. Nežinau, iš tikrųjų, čia aš jau tiek nepasakysiu, kodėl priešininkas tenai buvo. Na, aišku, mes žinojom, kaip jį stabdyti, nes jis individualiai tikrai įdomus. Ir žaidęs Bešiktašė aukštam lygiai praeitais metais tikrai įdomus yra žaidėjas. Bet, nu, bandėm taip, kad jį ir nukirsti nuo komandos. Nes labai daugiau, kas ten gali kurti, labai jau taip įdomiau. Kiek nustebino Blankos Kučio žaidimas, jo tritaškiai? Žygį mes žinom. Žygį pats auginau 2 metus ir praeitais metais jisai žaidėjo. Nu, 13 ten taškų vidurkį ir taip toliau, ir F-as buvo geras, tai kai žinai kaip nukirsti. Ar rungtynių komentatoriai šiai gerai atliko savo darbą? Aišku, nieko gero kaip visada, nes kadangi sakiau kiekvieną žodį rungtynių metu ir girdėjau, tai aišku, kad ten visiškas pievas kalbėjo. O šiaip grįžtant prie Skučio trenerį, jisai nu, tritaškių metimų išmeta ir neblogų atrodytų. Jūsų komandai metė 3%, šiemet daužo į lentą tiesioginė prasme. Kas tai lemia? Kas jam atsitikė jūsų vertinimu? Vat nesakysiu, atsigaus paskui dar. Nu, padėkit žmogui Pasvaliui, tai sunku. Ne, negaliu. Kadangi aš jį žinau, nepasakysiu. Tikrai, žinau, ką galima su juo būtų daryti, bet tiek to. Jisai pasirinko kito komandą, todėl negaliu tų vaistų duoti jam šiai dieną. Nu, kaip sako, družba družbais, lužba, kaip sakant, draugystė, bičiulystė yra gerai, bet dabar mes esam kitose barikadų pusės. O tiesa, kad Žygis norėjo grįžti į Uteną, kad tiksliau, kad sakė, jo gailis, jog pasirinko Pasvalį. Tiesa, jis po to dabar gailisi, bet, nu, vėlgi tai sakau, tai jo sprendimas yra, tai aš kaip sakiau, jeigu tu nori ir ateity kainuoti apie 100 000, tai tu atvažiuok pas mus, jeigu tu nori, kad tau viskas krystų žemyn, tai gali rinktis. Aš nesakau, kad mes stebuklus čia kažkokius, tai, bet su jo labai daug reikia dirbti ir žinot, kaip su jo dirbti reikia. Tikrai jisai specifinis žmogus, jis neįlinė asmenybė. Kaip sekasi ieškoti naujoko, jau gal... Pakeliui? Jo, vedam dėrybą su vienu kandidatu ir jau taip, kaip ir jaučiamėms pozityviai, oferį, kaip sakant, pasiūlymą pateikėm, laukiam, vat šią naktį, jeigu tai pavyktų, tai tikrai pasipildytumėm ganėtinai solidžių vaikinų. Ar tai vyks, tai vat čia vat tas va klausimas, dabar ta plonybė, kaip sakant, paskutinės minutės, kur ir neramu. Net šiandien per rungtynės pagalvoju apie tai, kaip nekeista, bet... Ais užsienietis? Taip, tikrai. Amerikietis? Amerikietis. Ir dabar čia taip ir ne žaidimas. Senėtis amerikietis iš M raidės, ne. Ar aukštesnis nei 2,7 m? Ar didesnis už katę? Jo. Ne. Taip, amerikietis, aukštas vaikinas, su gera statistika, tik tai, kaip sakau, nežinau, ar tai pavyks. Bet Gustys dabar įsižaidžia, tai nebaisu, atvažiuos naujas ir uždusins kylantį žaidimą. Ne, tai didelį turi būti, petys į petį žmonės, kad vieną dieną vienam geriau, kitą kartą kitam gaila, va, Tomas, bet šauniai, už Tomą džiaugiuosi, bet dar Tomą galima ir ketvirtą pastumti, tai čia dar galim parotuoti, nes kol dar mūsų gyga, tai grįšiu.